6 valandų lenktynėse dalyvaujame. Tai teks mūsų automobilį važiuoti 6 valandas. Ir turime 4 vairuotojus komandoje, kurie kas valandą 10 minučių turi keistis pagal taisyklės. Tai iš tikrųjų labai įdomios bus varžybos, manau. Daug įdomios technikos susirinko. Visokių įvairių automobilių ir naujų. Tai iš tikrųjų dalyvių nemažai, apie 26, kiek atsimenu. Tai tikrai bus įdomu. Oras dabar kol kas yra neblogas, saulėta, bet pranašauja, kad gali ir palyti. Tai tikrai bus, jeigu pradės lyti lietus, bus labai permainingos varžybos. Ir manau, kad įneš savo žavesio. O mūsų komandai sekasi neblogai. Vakar treniruotėse viskas pavyko susireguliuoti. Šiandien ryte, 9 valandą, buvo kvalifikacija. Kvalifikacijoje važiavau aš. Važiavome 11 laiką. Galbūt galima buvo geriau, bet dėl sumetimų tam tikrų nenorėjome sudylinti padangų per treniruotės, per kvalifikaciją, tai šiek tiek pataupėm, bet mūsų rezultatas tikrai neblogas, nes prieki važiuojantis automobiliai atsiliekame nuo jų sekundę, bet tikrai mes turime iš ko patobulėti ir pasistengti juos pavyti. Tai šiandieną startuos pirmas Mindaugas Urbanas, aš važiuosiu viduryje lenktynių, duosim jaunimui pasireikšti. Nes mūsų komanda vis dėlto tobulėja ir nori, kad jaunimas pasitemtų. Nes vis dėlto mūsų pagrindinis tikslas galbūt yra 1000 km lenktynės. Ir čia kaip pasiruošiamosios lenktynės, kaip gera treniruotė prieš 1000 km. Tai vis dėlto svarbiausia mums finišuoti, surinkti reikalingus kilometrus. Ir tada žiūrėsim, kaip seksis. Mes visą laiką stengiamės išlaikyti stabilumą, kad vienodų greičių stabiliai važiuoti, kad nešokinėtų laikai vienas lietai, kitas greitai. Tai kadangi čia yra ilga distancija, 6 valandas, tai svarbiausia stabilumas. Tai mes ir stengiamės taip važiuoti. Mūsų pagrindinis arkliukas gal 1000 km, nes komandoje yra 4 vairuotojai, iš jų yra 2 ralistai. Tai Giedrius Notkus ir Jonas Sluckus važiuoja ralį, tai jų ten pagrindinis, o Mindaugas Urbanas, tai yra brolis mano, ir aš tai vat tik su žiedinėm. Tai vat, nežinau, pagrindė ruošiamės vat 1000 km čia dalyvauti. Palaikymas iš mūsų pusės yra labai geras, o sūnus važiuoja, kaip matote, rezultatai. Rezultatai gan neblogi, sakyčiau. Savo lygiai važiuoja stabiliai, abu sūnus. Šiuo momentu važiuoja Giedrius irgi stabiliai. Manau, kad mūsų komanda yra stabilumas. Pagrindinis dalykas stabiliai važiuoti ir nesivaikyti, ko negalim padaryti. Laikyti savo lygį, kurį pasiektas lygis ir išlaikytą lygį. Nu, aišku, jis kaip ir kiekvieni sportininkai, taip ir aš norėčiau, kad dar geriau būtų. Bet tai čia kartelės pakelimas į priekį. Thank you.
startavome, pradžia buvo visai nebloga. Startavome 16 pozicijas ir buvome pakilę iki 10 ir po truputį kilom, nes konkurentam kažkokių turėjo visi problemų, tai po pirmos valandos važiavome netgi 5, bet pusantros valandos pravažiavus sudilo vieną padangą, tai turėjom privalomą keitimą daryti, šiek tiek buvome pakrytę, bet vėl, kaip sakyt, ta mūsų pozicija kilojasi, tai pakrentam, tai pakylam ir vėl buvome pirmame dešimtuke. Bet vienas iš kolegų buvo safety karas ir įvažiavo kūrą užsipilti, kai buvo draudžiama užsukti. Tai gavome 2 minutės stop and go, tai turėjome prastovėti boksus ir nieko negalėjome daryti, tai vėl praradome keletą pozicijų. Dabar po 4 valandų esame 10, savo klasėje 1, tai mus ta pozicija kaip ir tenkina ir dabar bandame išlaikyti. Kaip ir minėjau, dabar prasideda lietus, tai vėl bus daug visokių korekcijų ir neaišku, kaip čia kažką susidėlios, kaip čia pasibaigs. Tai vat, stebėsime toliau. Самый лучший. Спасибо тебе. Давай. Tai va, matot, visi džiaugiasi už mus visą laiką, tai visgi fortūna nuo mūsų nenusisuko ir vis dėlto tą sėkmę jie reikia kažkaip po biškį prisipratinti ir paskutiniu metu jie mane lydė ir lydė mano komandos draugus, tai aš labai džiaugiuosi už visus. Puikios buvo varžybos, iš tikrųjų buvo visokių trasoje atsitikimų. Kažkas degė, kažkas dužo, kažkam kažkas kryto, bet mes viso to išvengėme ir vis dėlto finišavome. Savo klasėje buvome pirmi, tai mus labai džiugina ir absoliučiai 9. Tai tikrai galbūt galima dar truputį pasistengti, įdėti daugiau įdirbio ir absoliutų tą rezultatą galėtumėm pagerinti, tikrai aš jaučiu. Bet šią dieną esame patenkinti savo rezultatais ir galvoju, kad kitose lenktynėse mes būsime dar greitesni.